Robertas tai įsivaizduoja, kad yra antras Macijauskas, bet jis greičiau tokias garbanas išsiaugins, nei pataikyti pradės. Na, garbanas man tikrai nebeužauks. Džiaugiuosi, kad apskritai dar nenuplikęs, o dėl pataikymo, tai pataikymas mano normalus, o Macijauskas yra vienas geriausių visų laikų snaiperių, tai džiaugiuosi, kad esu paminėtas vienam sakiniai su juo. Rytas užžudyt pavyko. Next stop Utena. Rašo Lebrono Hata. Na ką, tikėkimės, kad bus geriau Utenoje. Skučas grįžo į Uteną, tai jau jaučiu klubo piniginę verkę dėl nesportinių ir techninių pražangų. Rašo Kartodromas. Nu tai Kartodromui noriu atsakyti, kad dar neverkia, bet tikriausiai verks. Na, ką padarysi, turbūt jau, kai rašosi su manim sutartį, jau apsiskaičiuoja dar papildomą pinigų šito kiekį, kad reikės išleisti. O šiaip tai visada galima nurašyti nuo krepšininko atlyginimo sekančio, tai čia irgi viena iš išeičių. Na, Eurolygos titulo iš gesų neatimsi, bet jos laimėjo pardavinėdamas gėrimus ir rankšluosčius. Na, čia žmonės, kurie turbūt nelabai matė, kaip viskas vyko, kaip buvo, taip, laimėjau du titulus, tai finalo ketvirtį nežaidžiau, bet turėjau dėti daug darbo, kad ten patekti ir visiškai dėl to nesureikšminu, žmonės tokie, kur aš tokius komentarus, tai net ir to negali padaryti. Atrodo, kaip koks Al Capone su tokia šukosina. Naujasis Utenos krikštatėvis. Aš nieko prieš. Pasvalys ir Utena. Nelemta jam iš provincijos išsikrapštyti. Rašo Belas Tenas 102. Nu, čia, aišku, kažkaip provincialas, nežinau, kad čia tas Belas Tenas reiškia. Bet, na, teisingai parašė. Turbūt gal nelemta, turbūt gal ir nenoriu. Ir, žinai, o čia, kur yra provincija, kur ne. Nu, jau čia turbūt kiekvieno išsilavinimo, žinai, ir pojūčio tas jausmas. Tai čia nelabai turiu ką atsakyti, keistas komentaras. Jam tik 34. Iš judesių aikštelė atrodo, kad pastoji prastas oras ir sąnarius skauda. Na jo, kai 34, tai tas sąnarius kažkiek skauda, bet kai kurie 34 jau, tiksliau ne kai kurie, o jau pakankam didelė dauguma yra baigę karjerą, kad aš žiūriuosi, kad dar galiu žaisti. Turi didelės ambicijas, bet ko tikrai neturi, tai gynybos supratimo. Suprasti gynybą yra viena, o sustatyti viską į vietas, kad visi judėtų teisingai, yra kas kitas. Su gynyba yra sunkus darbas. Kas nors sugaukit Skučą ir pristatykit į kirpyklą. Kelis metus jo ten laukia jau. Rašysiu ir rašysiu, komentuoju. Tai jo, kelis metus. Nes paskutinį kartą buvau kirpyklą jau tenoj prieš 2,5 metų turbūt, jie. Tai va, tai sutaupiau pinigų nemažai. Bet aišku, plaukų priemonės reikia pirkti. Nu tai sugaukit kas nors, nu ir viskas. Nu jeigu sugausit, nuvešit, nusikirpsiu, pažadu. Šiaip manęs klausė. Nu ir žmona, visi klausė, ką tu darysi, nu čia planuoji kažką. Ką žinau, pradėjau tas plaukus auginti, tiesiog jie auga ir viskas. Neturiu tolimesnių planų, neturiu fantazijos kažkokios. Tegul lieka jie ten, žinai, ir viskas. Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.